Labas rytas. Kalnas knygų. Čia dar ne vienas. Ne vienas. O, bet tai jo. Atrodo nedaug, bet teikit patys pasirašyti ir tada suprasit, kiek tai yra daug. Jau nemažai žmonių gavo tas knygas. Jau nemažai žmonių perskaitė tas knygas. Ir turbūt dar ir perskaitys, nes visas šitas pasirašymas, jisai ir yra tam, kad žmonės galbūt su parašu, su asmeninė dedikacija galėtų skaityti. Dovanoju ir žinomiam žmonėm, kodėl, nes manau, kad jeigu būtent taip darysiu, tai apie tai sužino žinoma daugiau žmonių. Kitas dalykas, kad jeigu tie žmonės perskaitys tai, kas yra parašyta šitoj knygoj, jiem gali kilti visokių minčių, kaip jie dar galėtų labiau gilintis į asmeninį tobulėjimą, kaip jie dar geriau galėtų padėti žmonėm išlysti iš tų visokių motyvacinių duobių. Tai apie tai norėčiau šiandien su jumis pasikalbėti, apie tai, kad jums trūksta motyvacijos, bet kas yra motyvacija? Jūs kada nors uždavėt klausimą, aš vieną TED kalbą klausiau, kur viena moteris sako, kad tokios kaip motyvacijos neegzistuoja, nes motyvacija tokia yra trumpalaikis dalykas, kuris atsiranda tuo metu, kai momentiškai, kai reikia ten dabar pagalbos, čia ir dabar, va, tu sportuoji, ten pargriūni ant žemės ir aš pargriūnu šalia ir sakau, davai, nesustok, varyk. Bet ir tau pavyksta ir tada galvoji, wow, čia tai motyvacija, va, čia tai mane įkvėpia, va, čia tu žmogus, va, užmotyvavo belė kaip. Kitą dieną neateinu ir motyvacijos jau kaip ir nebėra, o ta pati situacija kartojasi ir tu sustoji ir nebegali to daryti, o manęs nėra šalia ir viskas ir jau nebedarai. O gal darai vieną dieną, dvi dienas, bet jeigu nekartoji tų pačių dalykų ir neini per tuos pačius procesus, tai paskui tiesiog pamiršti. Todėl mano siūlymas jums visiems yra ieškoti ne motyvacijos, o įkvėpimo. Įkvėpimo, kuris tęstųsi ilgai, per amžius. Nu, pavyzdžiui, mano atveju, gavau įkvėpimą ir važiuoju ant to. Ir tikrai važiuoju ant to, kad sportuoti, sveikai maitintis, sąmoningumą kelti. Matau, kaip gyvenimas mano keičiasi, kaip žmonių gyvenimas keičiasi. Atsiranda tokie dalykai, kaip knygos, paskaitos, seminarai, lipimas ant scenos, kažkokios mano vidinės žinutės ištransliavimas. Tai tokie dalykai vyksta. Laukiu iš jūsų klausimų. Gerai? Laukiu klausimų, plus kaip ir minėjau, dalinkitės, nes kai jūs dalinatės, tada gali įstraukti dar daugiau žmonių iš šitą visą pokalbį, iš šitą visą diskusiją. Labas rytas, Povilai, labas Agne, kaip Juodkrantėj, Simutė, laukiu tavęs čia atvažiuojant. Tomai, tai tu turbūt jau patreniruotės, ne, buvo rytinė treniruotė ir dabar jau čia prisijungi. Man čia dabar iššūkis toksai bus, kad pasirašyt knygą ir parašą dėti ir dar tuo pačiu vienu metu kalbėti su jumis. Bet jau kai nori multitaskinti, tai pasirodo, kad viskas išeina. Ignas Bakėjienė. Parašiau ne Ignas Bakėjus, o Ignas Bakėjienė. Sima, apie tave pagalvojau ir išdėjau parašą. Taisom. Gerai. Ir kas svarbiausia, kad aš ant kiekvienos knygos parašau asmeninę dedikaciją ir kiekvienas žmogus atsivertęs tą knygą, jis įgauna kažką išskirtinio, jis negauna to paties, ką gauna kiekvienas žmogus. Nu, ta prasme, tai tik mano parašo, tai nėra mano parašas, tai yra su visokiais palinkėjimais, jeigu ten žmogus nepažįstų, bet jis ateina ir prašo, kad pasirašyčiau, tai ten jau jam eina visiškas atskiras dedikavimas. Labas rytas, Daugvardai. Nu, pavyzdžiui, tu gimėjai, vadinasi, jau laimėjai. Va tokia dedikacija. Dar tada pridedu, tu gali. Ir hashtagas pradėk nuo savęs. Nu, va, pavyzdžiui, toksai. O, va, pasirašai, va, ir viskas. Ir atiduoji žmogui, ir jisai paskui perskaito, ir tipo, o, geras. Aš gimiau, vadinasi, laimėjau, ką tai turėtų reikšti, kodėl čia būtent man, taip, taigi aš kaip tik galvojau, kad tai yra labai svarbu iš tą žemę ateiti. Ne, yra dar jų iš tų Vytautė labas. Vytautė papšytė, dar pagalvot reikia kažką tokia. Jų yra
Jų yra ir pašte, jų yra ir kituose knyginuose, tikrai žinau, kad yra. Dalinasi čia, žodžiu, tom knygom. Ir internetu, gerai labai sakai, Robi. Internete tikrai galima nusipirkti. Ir man atrodo, pigiau ir pas mus, labas Elena, ir pas mus galima nusipirkti www.blog.myhero.lt. Daug taškų. O moteris, jūs mokate taip vienu metu rašyti, pasirašinėti ir kalbėti? Nes aš dabar kažkaip bandau, man taip norisi, kai tuo metu, kai rašau, tai susikoncentruoti rašymą. Nes tada reikia gaudyti tas savo mintis visokias ir panašiai. Vaidas Domaševičius, labas, tai kur tavo eketė? Tu man gali paaiškinti. Eketė dingo ir pradingo. Iki tų metų, ne, Vaidai? Labas, Giedriau, kaip tau sekasi, kaip vaikai, kaip sportas? Papasakokit, kaip jūs laikotės, nes tikrai ne visus pamatau per Facebook'o srautą, tai labai įdomu, kaip jūs gyvenat. Ai, beje, Vaidė, ar ten toliau savo hebrą ten pušini visais bairiais, ten štais? Ką? Ir gal būtų pats laikas ateiti jums sportuoti, kaip pačią pirmą treniruotę, kad atėjot. Pavaikėm jūs. Sveiki, gyvė, va, žiūrėk, ir sportuoja, toliau gavo tokį impulsą, gerą spyrį. Žinai, man pamenu, kai tą žinutę parašiau apie motyvacijos stoką. Aš galvojau, ten, žinai, parašys vienas, du žmonės. Kai parašė ten keli šimtai žmonių, aš supratau, kad jo žmonės iš tikrųjų ten linkė yra paskesti kažkokioj tokioj depresyviniai nuotaikoj, galbūt apie, nu, galvodami apie tai, kad va, čia dabar man blogai, va, čia dabar man kažko reikia, kažkokio spyrio. Tai yra jūsų gyvenimas, už jūs niekas neteis, nieko nepadarys, tai yra tik tai jūsų reikalas. Jeigu jums tinka ten būti ir kažkiek depresuoti, jo, bet jeigu jūs nepajudinat nei piršto dėl to, nu, pavyzdžiui, pirštą pajudinti, tai pelę paskrolinti ir YouTube'e susirasti motyvacinę paskaitą. Kažkur, man atrodo, ar Gary Vee sakė, ar Tony Robbinsas, aš kažkaip čia užmačiau, kad kartais reikia tiesiog bukai įsijungti motyvacinius video ir juos klausyti. Tiesiog bukai įsijungiat motyvacinį video ir ten tau sako, you can do it, ten tą, na, trečią, ketvirtą ir užmotyvuoja. Žinot ką, man tai buvo ne vieną kartą. Kai man buvo sunku, aš prisiminiau šitą pasiūlymą. Nu, gerai galvoju, pasižiūrėsiu, kaip tai vyksta. Ir ką jūs galvojat, vyksta? Klausau Gary Vee, jis ten keikės ant manęs. Man tas nelabai patinka, bet kuriuo atveju jis sako daug dalykų labai teisingų. Ir aš galvoju, geras, taigi, tikrai sako, žušti guliu. Ir tada vat, kokiai dienai dviem gauni. Gauni tikrai. Bet vėlgi viskas priklauso nuo tavęs, ar tu linkęs vėl toliau pulti į tą depresyvinę nuotaiką, tai jeigu į tokią depresyvinę nuotaiką puoli, tai viskas ir vėl tavo ta motyvacija dingsta. Margarita Molienė, labas. Ar vanduo šaltas buvo, sakyk, auksiniai girioje ežere? Nu, tai ar šaltas vanduo buvo? Mačiau, kad šokai, tai labai laiminga buvo iššokus. Ei, labas, Viečiaslavai. Buvo normalu šaltas vanduo. Nu, ne minus 20 laukia buvo, o vandens buvo geras vandens šiluminis tas veiklas. O sveikas, Saulio Bagdonai, šiandien buvau ryte į Strinius nuvažiavęs, tai ten, žodžiu, bus gerai rytoj mums pasivaikščio, tikrai. Pasportuosim dar tuo pačiu, manau, ten į Piliakalnį užlip pirmyn atgal. Tai tau reikia ieškoti Stirnių, tau reikės atvažiuoti iki Stirnių kaimo rytoj, 7 kokio ryto. Mariaus Staniuli, labas rytas. Aš, žinai, pasirašinėjau knygas ir kažkaip norėjosi su jumis pašnekėti, pabendrauti. Kokį klausimą vieną kitą išgirsti. Mes su tavim. Jo, Sauliau, papasakau, kokios tavo emocijos po
po Siemens Arenos renginio, kur buvo 2500 žmonių ir tu nemačiau tavo pasirodymo dar, tai tikrai pažiūrėsiu YouTube'e arba Facebook'e, kur ten bebūtų tavo tas video. Labai norėtųsi pamatyti, kaip tau ten sekės, bet sakai, meditavai ten dar visų kitų dalykų. Kokios emocijos, kaip viskas nuaidinėja tas visas jausmas? Pasidalink. Va, Margarita, palauk, kaip ten mes dabar buvom? Va, apie tą pačią motivaciją kalbėjom. Tu sakai, nu tai va, tu ateik mane, pasimk su savim. Palauk, mes kalbėjom, kad eisim sportuoti ryte ir tu sakai, nu tai tu ateik, pakelk mane. Ir aš sakau, palauk, tai jeigu tu pati keltis nenori, tai kodėl aš tave turėčiau kelti? Tas žmogus, kuris nori pokyčio realiai, tai jisai sugeba pats atsikelti ir jo kelti tikrai nereikia. Jisai pats atsikelia, kaip štikas dar 5 minutės prieš to laukia. Ir dar pakelia visus kitus, kurie miega. Nu tai va, matai, atrodo tik tiek ir tai reikėjo neatsikelti, nenuėti su visais, bet pamatyti, kad tikrai maudės ir va, po maudinių man atsiplovė motyvacija. Bet atsiplovė kurią? Gerąją prasme. Labas, Tomai. Pasimatysim jau rytoj ryte 6:30. Tiesiog ateik. Taip? Gal kažkas naujo atsiras pas mus ten, tiesiog ateik visame reikale. Ir labai laukiu šilto oro, kad mes galėtume maudytis. Tai yra, mes plauksim. Sportuosim, plauksim ir toliau gimdysim tą įkvėpimą. Jūs sakot motivacija, aš sakau įkvėpimas. Kartais reikia pakeisti tam tikrus žodžius, kad atsirastų labai aiški to žodžio prasmė. Taip, tu teisus, gerąją prasme. Jo, Margarita, bet nu taip viskas ir vyksta. Nu, nes jeigu įsivaizduok dabar, nu tarkim, aš ten turiu savo rolę, įkvėpėjęs, ten motivatorius, kaip ten mane bepavadintų, ir dabar ten 20 tūkstančių žmonių ir visi depresyvūs ir juos ten visus reikia pritraukti ir dabar važiuoju ir su kiekvienu kalbi ir bandai tikinti, kad davai tau čia to reikia. Ne, iš esmės, kaip veikia judėjimas, tai tu rodai pavyzdį, geras jis ar negeras, žmonės patys sprendžia, tai tu savo gerą darai, ne? O žmonės mato tavo pavyzdį ir juos seka. Ir viskas, ir jeigu tu su jais atitinki tam pačiam vibe esi, tai tie žmonės ir seka, ir paima, ir padaro, ir jų nereikia papildomai motyvuoti, tikrai. Bet kartais atrodo užtenka ten vieno kito tokio padrasinimo, spyrio į užpakalį, tarkim tavo atveju, ir viskas suveikia, bet jeigu taip kiekvieną dieną, tai tada aš tokio po vieno karto pamatau, kad jeigu žmogus vis dar ten kažkur nenori, aš tada tiesiog jo elementariai klausiu, aš manau, kad tau to nereikia. Tiesiog pripažinti, kad man pokyčio nereikia. Nes jeigu reikėtų, tuoj pat dabar atsistotum ir padarytum. Kaip su to laivų knygos nesirašo, nes labiau norisi išnekėti, negu rašyti knygas. Ir aš manau, kad aš jau tų 160 knygų per tą likusį man laiką tikrai nepasirašysiu. Tai ta proga su jumis ir atsisveikinu. Prisiminkit vieną dalyką, kad tai yra tik vieša erdvė. Viskas vyksta gyvenime. Ir viskas vyksta jūsų dėka. Ir viskas priklauso tik nuo jūsų. Jeigu jūs klausysit ir tik klausysit ir daugiau nieko nedarysit, tai neveikia. Jūs jeigu išgirdot, eikit ir darykit. Ir kai jūs darysit, tik tada pamatysit, kas tai per jausmas, ką tai reiškia, su kuo tai valgoma. Ir tada jūsų gyvenimas keisis į gerąją pusę. Kai man aš klausiu, o kam keisis, jeigu mano gyvenimas ir taip geras? Jo, jis gali būti dar geresnis, tik tu gal to nežinai. Smagios dienos to mate. Tai va, tai turėkit tuo omeny. Klausot jūs tų paskaitų seminarų ir jeigu praktiškai nieko neįgyvenina, tai yra tik teorija. Tai aš jums ir siūlau. Paklausėt, eikit išbandykit, ar tai veikia. Niekuom netikėkit. Geros dienos visiems, ate.